Kasmet kovo mėnesį Šiaulių universitete vyksta tradicinis karjeros centro organizuojamas renginys Karjeros dienos. Šiemetinės Karjeros dienos prasidėjo konferencija Tavo sėkmingos karjeros formulė, kurios metu su studentais savo mintimis dalijosi sėkmingai dirbančių įmonių vadovai ir vadybininkai. Prisipažinkit, ar buvo sunku jūs čia pasikviesti į Šiaulius? Ne, mes niekada nesunku, bet tik tai iš universiteto išgirstam, kad atvykite, tai dabar po darbo ar darbo metu visada mūsų žmonės važiuoja. Mūsų vadovai tai laiko paprasčiausiai prestižo reikalą, jeigu tu turi ir vertinamas esi ir studentų, ir universitete esi vertinamas ir kviečiamas. Minėjote, kad jūsų banke dirba 150 specialybių žmonių. 150 turime žmonių. Jeigu aš pats esu psichologas, pas mus psichologų iš jūsų universiteto Šiaulių mes turime pedagogų, psichologų, ne tik tai verslo administravimo žmonių. Tai mums netaip labai svarbu, kokią žmogus specialybę turi. Svarbu, kad jisai nori tobulėti, nori toliau mokytis, nesustoti su to, ką sužinojęs. Esu fizikas informatikas ir pasirinkau profesiją įkvėptą savo fizikos mokytojo ir labai džiaugiuosi, kad einu savo keliu, tikėdamas tuo, ką moku geriausiai daryti, tai ką daryti ir tą idėją gyvenu. Tai išties universitetas labai šaunus ir aš labai džiaugiuosi, kad baigiau Šiaulių universitetą. Tai čia patys geriausi atsiliepimai. Kaip vertinat šitos jaunus žmonės? Na, ko gero, su jaunais žmonėmis tai yra didžiulis malonumas, didžiulė garbė ir, sakyčiau, įvertinimas būti kartu mokytis, kartu semtis iš jaunų žmonių. Ir iš ties aš pats dalyvaudamas ne vienoj visuomeniniai organizacijoje, tai kalbu apie JCI organizaciją, kalbu apie Toastmasters organizaciją, tai iš ties yra erdvė, terpė būti pozityviame sraute. Tai šitie žmonės yra patys nuostabiausi, kuomet jie yra apdovanojami, tai jie ne veltui yra apdovanojami. Tai už iniciatyvą, už idėjas, už energiją juos čia ir pripažįsta, tai čia labai džiugu. Pasibaigus konferencijai paskelbti ir apdovanoti geriausi Šiaulių universiteto studentai. Studentų rinkimų metų perspektyva 2011 nominacijų laureatai. Nuo 2008 karjeros centro organizuojamų rinkimų tikslas išaiškinti geriausius per metus įvairiose srityse daugiausia pasiekusius Šiaulių universiteto studentus, pristatyti juos visuomeniai ir socialiniams partneriams. Renginys šiemet sulaukė ypatingo Šiaulių universiteto socialinių partnerių dėmesio. Labai džiaugiamės socialinių partnerių aktyvumu, iniciatyvomis. Kaip nei vienose karjeros dienose tikrai studentai mūsų universiteto geriausiai, būtent studentai gavo nemažai vardinių, vienkartinių stipendijų. Norėčiau išskirti uždarosios akcinės bendrovės Salda iniciatyvą, kuri skyrė vienkartinės stipendijas po 1000 litų 2 technologijos fakulteto studentams, kas yra labai smagu. Labai aktyviai prisidėjo prie karjeros dienų Šiaulių universiteto tarybos nariai, mūsų tarybos pirmininkas Juvitas Giniotis, tarybos narys Jaunius Urbonavičius, Arvydas Murza buvo skyrę stipendijas, kurias mes iš tikrųjų įteikėm ir manau, kad studentai yra labai patenkinti. Taip pat džiaugiamės visais iš tikrųjų apdovanojimais, nes kiekvienas studentas gavo, kaip mes karjeros centre sakėm, socialinio partnerio, socialinio draugo apdovanojimą. Ar eiti žaisti boulingą, ar eiti į kiną, ar eiti į koncertą, ar lankyti dailės galeriją. Tai iš tikrųjų galima pasidžiaugti, kad šitie apdovanojimai savotiškai parodo universiteto svarbą būtent regione, nes jeigu mes kreipiame su prašymu ir visi stengiasi atsiliepti, kažkaip padėti tuo, ko gali, tada iš tikrųjų pagalvojam, mes esam reikalingi. Susipažinkite su keliais iš 51 geriausiųjų sąrašo. Tarptautiškiausias studentas, humanitarinio fakulteto magistrantas Roman Šarpanov sulaukė ypatingo pasiūlymo. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai jį kviečia į stažuotę Europos parlamento, Europos ekonomikos ir socialinių reikalų komitete. Labai džiaugiuosi, iš tikrųjų nesitikėjau tokias dovanos, kad tikrai gera galimybė tobulėti toliau. Ko reikia nusipelnyti, jeigu nori tapti tarptautiškiausiu universiteto studentu? Tikriausiai dalyvauti įvairiausiose tarptautinėse veiklose ir tikrai būti aktyviam, motyvuotam, stengtis pažinti kitas kultūras ir manau tikrai to turėtų pakakti. Uždaroji akcinė bendrovė Salda pradžiugino 2 technologijos fakulteto studentus, skyrė vardines, vienkartines 1000 litų stipendijas. Taip pat studentus kvies į praktiką įmonėje. Salda mus visus pasikvietė pas save į įmonę, ir vyko tokia kaip konferencija, prisistatymas mūsų, mes turėjom kaip darbo pokalbį visi kartu prie vieno apvalaus stalo. Vadinasi, padarė gerą įspūdį? Matomai. Ir klausimas, aišku, kaip tą stipendiją išleisi?
Nu, dar nežinau, iš tikro nežadu greit išleisti, aš dažniausiai pasidedu į banką ir ateičiai kaupiu. Reiškia visų pirma geras galimybės ir gerų tokių perspektyvų pradžią. Čia jokių būdų jinai nėra kaip pasiekimas pats iš savęs, jis tiesiog, kad atsiveria daugiau durų ir atsiranda galimybių. Tai svarbiau, manau, ne tiek, kad pati stipendija, bet galimybė atlikti praktiką, nes praktika bus tikrai naudingesnė negu pati ta stipendija kaip piniginis vienetas. Atėjau pasipuošęs kaip į šventę, tai mano apranga daugiau pasako negu žodžiai. Ir, kaip, malonu kiekvienam žmogui, kai jis yra įvertinamas ir apdovanojimas. Tai ir kai susirenka tokia grupė žmonių, kurie kažką nuveikia, visada malonu tokiai kompanijai pabūti. Menų fakulteto ketvirtakursiui Gediminui Dunduliui pasisekė laimėti vieną iš 2 klubo Lions 500 litų stipendijų. Kaip ketini tos 500 litų išleisti? Nežinau, investuosiu turbūt į techniką, nes dabar domiuosi garsu, tai greičiausiai eis mikrofonai, dar kažkas. Ar smagu gauti tokią nominaciją, būti vertintam? Taip, smagu būti vertintam, nes daug stengiausi ir smagu, kad įvertino universitetas. Savanoriškiausias studentas Sergejus Toponkus laimėjo vienkartinę uždarosios akcinės bendrovės Rūtos stipendiją. Rūta taip pat studentus apdovanojo saldainiais ir kvietė praleisti dieną fabrike. Kokios nominacijos nugalėtojai esat? Ir ką gavot, kokias premijas? 1, 2, 3, savanoriškiausio. Lietuvoje nėra labai populiaru kol kas savanorystė. Aš manau, kad po praėjusių metų, kuomet Lietuva turėjo galimybių labai daug, kadangi praeitį metai buvo savanorių metai paskelbti Europoje ir Lietuvoje vyko tokios, galim sakyti, savanoriškos akcijos, kaip Darom 2011 arba Eurobasket, kur mes visi susipažinom. Čempionatas, kur daug savanorių iš tikrųjų pagimdė, galim sakyti, Šiauliams. Ir dabar šiemet dar bus tas didžiulis renginys, ta FISO sporto žaidynės, kuriuoms jau ruošiami yra gimnazistai ir studentai. Tai ta dirva iš tikrųjų siejama ir džiaugiuosi, kad nuolat laistoma ir taip propaguojama. Iš tikrųjų, nuo Europos vyrų krepšinio čempionato Eurobasket 2011 prasidėjo mano savanoriška veikla ir gan per trumpą laiką labai įsiliejau šią veiklą ir, kaip sako, ar mažai yra žmonių, iš tikrųjų mažai ir stengiuosi integruoti tą dalyką kuo labiau, kad kuo daugiau žmonių įsitraukti tą savanorišką veiklą. Ir taip pat dabar pagrindinis mūsų ruošimasis FISOS pasaulio sporto žaidynėms. Iniciatyviausias studentas Benas Jankauskas sulaukė netikėtos 500 litų premijos. Benai, tapai vienu iniciatyviausiu universiteto studentų. Prisipažink už ką? Iš tikrųjų nežinau tiksliai už ką. Gal už žurnalą Atras, kuris buvo mano iniciatyva. O gal ir dar už kelius darbus, kurie gal yra mažesni tiesiog. O šiaip tai iš tikrųjų buvo labai netikėta. Tai gali dabar kreiptis ir rėmėjus ir truputį pristatyti tą žurnalą. Tai yra žurnalas Šiaulių miesto jaunimui, kur yra rašantis jauni žmonės ir skaitantis jauni žmonės. Ir tikimės, kad jis bus atspindės Šiaulių miesto dvasią, Šiaulių miesto kultūrą. Ir kad, nežinau, gal užauksim kartu su savo skaitytojais ir mūsų ateis pakeisti vėl naujesni. O žurnalo tikslas koks? Tikriausiai, kad skatinti, domėtis jaunimą ne tik, kas ten Lietuvoje, kur išsiskiria ir susitokė, o kažkuo įdomesniu ir tuo, kas galėtų sukelti minčių. Socialinių mokslų fakulteto magistrantės Aurelijos Čižauskaitės pavardė jau ne kartą pateko į meniškiausių studentų sąrašą. Man tai reiškia be abejonės labai daug. Tai yra mano gyvenimo dalis, taip kaip ir mokslas, taip ir muzika. Tai vat ir gauti iš mokslo įstaigos apdovanojimų už muziką ir studijuojant ne menų fakultete, o socialinių mokslų, tai šaunu labai džiaugiuosi iš tiesų. Kaip vertini apskritai tokias šventės, studentų geriausių rinkimus ir apdovanojimus? Na, nuolat kalbam apie bendradarbiavimo svarbą, tai įtraukti studentus per įvairiausius renginius ir manau, kad tai ir yra universiteto vienas iš tikslų, siekiant, kad tie studentai vėliau duotų dar didesnę grąžą, tiek populiarindami universiteto vardą, tiek galėdami pristatyti save kaip asmenybės.
Kitais metais karjeros centras ir vėl ieškos aktyviausių, iniciatyviausių, veikliausių studentų. Iš tikrųjų, studentams palinkėčiau būti aktyviems. Nuo to viskas ir prasideda ir apdovanojimą manau, kad tikrai gausite kitais metais, jeigu nuo šios minutės, nuo šios akimirkos pradėsite aktyviai veikti, siekti kažko daryti, nes, pavyzdžiui, mūsų Sergejus Staponkus, kuris buvo savanoriškiausias praėjusiais metais, kai mes įsteigėm šitą nominaciją, mes iš tikrųjų turėjom šiek tiek tokių keblumų. Nelabai jau buvo tų studentų savanorių. Per metus mes iš tikrųjų sulaukėme šitoje kategorijoje 15 paraiškų. Vadinasi, savanorystės idėja, tik ją reikia paskatinti, iš tikrųjų gali prigyti ir ji pamažu prigyja. Ir universitete, ir mieste. Lygiai taip pat kaip ir iniciatyvos kategorijoje. Ar ne? Šiemet mūsų apdovanotas Benas Jankauskas. Na, iš tikrųjų retas turbūt jau besidomintis Šiaulių miesto kultūrinio gyvenimo pokyčiais nežino, kad Benas yra vienas iš iniciatorių jaunimo leidžiamo žurnalo Atrask. Vėlgi tai yra labai svarbu, tai buvo ir Beno, ir jo komandos šiek tiek indėlis. Na, iš tikrųjų, žurnalas yra visai šaunus ir smagus. Vėlgi tai yra jaunų žmonių iniciatyva. Vadinasi, jeigu jūs norite, jūs galite.